Sveiki visi, su jumis Tortas ir Sportas. Ir šiandien pakalbėsime apie Valsalvos manevrą. Kas tai per dalykas, kaip jį naudoti, kam jis iš vis reikalingas ir kodėl jį naudoti reikia ir jums, jeigu to dar nedarote. Paklausom. Taigi Valsalvos manevras yra toks kaip bandymas priversinai išpūsti orą pro užčiauptą burną, taip sukuriant didesnį tarpilvinį, tarpkrūtininį bei ryklės spaudimą. Taikomas, aišku, dėl keleto priežasčių, tokių kaip sumažinti arba išlyginti spaudimą tarp ausų, netgi kontroliuoti širdies ritmą ir, aišku, stabilizuoti korpusą, krūtinę, kad pakeltume didesnis svoris. Į ką ir noriu koncentruotis, kalbant šiame filmuke apie tą manevrą, būtent siejant su svoriais, su sportu ir panašiai. Tai dažniausiai, aišku, taikoma tose baziniuose pratimuose, kur naudojame didesnį svorį ir reikalingas ypatingas korpuso stabilumas, tokie kaip spaudimas nuo krūtinės, spaudimai virš galvos, tie olimpiniai kilimai, mirties trauka, aišku, pritupimai, kur mes ypatingai taikome tą manevrą, kad sukurtumėm, kaip minėjau, didesnį tarpilvinį bei tarpkrūtininį spaudimą ir stabilizuotumėm savo stuburą, kad būtų didesnis pajėgumas čia ir galvotumėm apie didesnį pajėgumą, generuotumėm didesnę jėgą, nes tai laikoma kaip optimalia kvėpavimo technika, norint išgauti tą maksimalią jėgą bei jos rodiklius. Neretai Valsalvos manevras dar sujungiamas ir su diržu, taip papildomai išgaunant didesnį spaudimą pilvo srityje, kadangi jau išsipučia pilvas, padidėja tas tarpilvinis spaudimas ir gauna dar atotramą iš diržo, kai mūsų juosmuo atsiremia į tą sienelę. Ir taip dar stipriau stabilizuojam stuburą ir galime išgauti tą didesnį jėgos generavimą. Tai ką naudoti tą metodą? Tik tose baziniuose pratimuose yra atsakymas, ne tik šiuose baziniuose pratimuose, bet iš esmės tokiuose pratimuose, kur jūs jau naudojate santykinai didelį svorį, kur jums jau reikia įdėti kažkokio ekstra pastangų stabilizuoti korpusą, kad čia būtų tvirta ir taip galite atlikti saugiai tą pratimą ir, aišku, efektyviau. Tai bus ne tik kažkokiuose spaudimuose, pritupimuose, gali būti paprasčiausiai ir vertikali trauka, kur reikės didesnį stabilumą čia. Ir dažniausiai tas toks stenėjimo jausmas būtent iš šios srities ateina savaime, kai pasidaro sunku, mes tik sulaikom kvėpavimą, įsitempiam, spaudžiam tą svorį ir tai gaunasi savaime. Bet kaip mes žinome, kaip teisingai taikyti metodą, mes galime akcentuoti tos veiksnius, papildomai dėti pastangų šio metodo manevro taikymui ir taip, aišku, atlikti pratimą efektyviau, aišku, saugiau ir pasiimti, aišku, geresnius rezultatus. Ir kaip minėjau, net neabijoju, kad jūs jau netiesiogiai taikote šį manevrą, tik dar to patys nežinote, kai keliate didesnį svorį, tupiate, pavyzdžiui, arba atliekate tokį dažnai atliekamą pratimą kojų spaudimą. Tai iš esmės, kaip tą metodą taikyti, tai mes įkvėpiam giliai, sulaikim kvėpavimą, užčiaupiam burną, liežuvį spaudžiam į gomurį ir pro tą užčiauptą burną mes bandome išpūsti orą. Tai įkvėpiam ir spaudžiam iš karto. Pilvo sritis išsipūs, atsiras čia stabilumas ir mes laikydami tą sulaikytą orą bandome išpūsti jį, taip išlaikydami čia stabilumą ir atlikti pratimą. Tai iš esmės sujungiam. Tai sakykime, čia yra sunkiausia pozicija. Įsirėmiau, įsikabinau, įkaipiau, laikau, bandau išpūsti orą pro užčiauptą burną, liežuvį spaudžiu į gomurį, steniukai, taip sakant. Vėl dabar nusileidžiant, man reikės stabilumo, kad nebūtų kažkokios grėsmės, aš vėl įkvėpiu, laikau. Tai tikrai esate susidūrę su tuo, esate bent jau matę, kad žmonės prieš atliekant kažkokį tik pritupimą įkvėpia orą ir sulaiko kvėpavimą. Vėlgi viršui išputė ir vėl kartuoja tą iš naujo. Tai ne tik dėl to pačio stabilumo, bet taip aišku kontroliuoja ir savo širdies ritmą, nes pavyzdžiui, kai padėjau svorį, tada širdies dažnis gerokai šokteli, gaunant tą kraujo antplūdį. Ir taip pradžiai mes netgi galime labiau pavargti, pradėti dusti nuo to nekvėpavimo atliekant pratimus, nes tai yra kažkas neįprasto, reikia prie tos metodikos, prie to manevro įprasti ir jį teisingai taikyti, bet ilgainiui tai jums labai padės savo rezultatų gerinimui. Tai tiesiog verta šiek tiek investuoti laiko, šiek tiek pradžiai pasiaukoti prie įpratimų. Kaip ir prie visko, ne? Kai pradedam, būna šiek tiek naujo, kažkas keisto, neįprasto ir mums reikia adaptuotis. Be abejo, mes darom lygiai tą patį atliekant, kad ir kokią trauką ar pritupimą, jeigu čia laikome štangą, mes įkvėpiam, laikom
viršuje išpūtėm, vėl iš naujo. Įkvėpėm, laikom, spaudžiam liežuvį gomurį, bandom išpūst orą pro užčiauptą burną. Čia stabilumas, jeigu yra diržas, jaučiame, kaip mūsų asmuo stumiasi tą diržą, atotramą, dar didesnis stabilumas. Išlaikom ir viršuje išpūtimas. Lygiai tas pats su trauka. Prieš keliant įkvėpėm, padarėm stabilumą. Ir galima, aišku, visą judesį išlaikyti tik apačioje išpūsti, kaip jūs tą liekate jau pasirinktą jūsų metodiką. Ir norint pasiekti geriausių rezultatų, neužtenka taikyti tik valsalvos manevrą. Ką jums reikia padaryti dar, tai sekti tortą ir sportą, aišku, palaikyti puslapį, laikinti, šerinti ir, aišku, skleisti tą informaciją ir kitiems. Tai ačiū visiems žiūrėjusiems, iki sekančio filmuko, iki!